puikūs pralaimėjimai. Sveiki žinių radijo klausytojai ir žiūrovai, su jumis sveikinuosi aš, Gintaras Gimžauskas, laidos puikūs pralaimėjimai vedėjas. Ši laida tai bandymas daugiau kalbėti apie nesėkmes ir geriau suprasti, kodėl jos visai nebaisios, o neretai net ir labai naudingos. Primenu, kad šios laidos galite ne tik klausytis, bet ir ją stebėti žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt arba pasitelkę išmaniesiams telefonams skirtą žinių radijo programėlę. Dabargi pristatau laidos svečią, nors geriau pagalvojus, tai šioje vietoje labiau tiktų turbūt legendinio Davido Lettermano nesiniai pasirodžiusios laidos pavadinimas My Next Guest Needs No Introduction. Bet vis tiek pasakysiu keletą dalykų, tai lietuviškos žiniasklaidos revoliucionierius, amerikietiškų futbolo ambasadorius, steampunko gerbėjas propaguotojas galbūt, vienas iš laisvės vėliavos nešėjų ir šiaip suktų politikų baubas turbūt. Daug kitų epitetų galima būti dar čia sakyti, ponai ponios, Andrius Tapinas. Sveiki, sveiki visi klausytojai, sveikas Gintarai. Žinant Andriaus užimtumą ir beprasidedantį naują sezoną, aš jam esu labai dėkingas, kad rado laiko užsukti ir prieš laidą minėjo, kad jau rytoj išlėkė į turnė po Lietuvą su Laisvės televizija, ar ne? Bet dabar, kadangi jau čia turiu kėdėje, aš pasistengsiu šitą išspausti iš Andriaus. Bandykim. Andriau, kas tu? Daug epitetų, vat, pasakiau, ar ne, daug veiklų yra, Wikipedijoje rašo, kad esi rašytojas ir žurnalistas, o širdiekas. Štai, tos, ačiū už gražų pristatymą visų pirma, ir jis nėra visiškai teisingas, bet ta, žmonės mėgsta, sakykime, priklijuoti vieną kitą gražią etiketę, aišku, ir negražią, bet ir gražią, šiandien šitą buvo labai gražios, jos ne visai yra teisingos, na tikrai aš negalėčiau sakyti, kad aš esu. Na, pavyzdžiui, amerikietiško futbolo ambasadorius. Nu, koks aš ambasadorius? Ambasadoriai yra žmonės, kurie žaidžia, kurie investuoja, Lietuvoje yra dvi kelios komandos, kurie skiria savo laiką. Aš tiesiog gerbėjas, mėgėjas, ten porą kartų gal pridėjęs ranką prie kokio ten straipsnelio, tai tokių daug, sakykime, galima, žinai, dalykų padaryti, kai tave šiek tiek arba tu pats šiek tiek susireikšmini ir tu pasidarai labai svarbus arba norys būti svarbus kokioje nors srityje, kur iš tikrųjų tu nesi labai svarbus. Tai va čia turbūt labai, labai aiškus pavyzdys to. O jeigu atsakant į klausimą, kas, kuo aš save laikau, tai geras, dažnas klausimas, mano išsilavinimas yra visiškai iš kitos pievos, ekonomika, politikos mokslai, rašytojas, žurnalistas. Aš gal sakyčiau tiesiog toks žmogus, kuris džiaugiasi, kad sulaukęs 40, gali daryti tai, ką jis nori. Ir tada po šituo tokiu gražiu skėčiu palenda labai daug veiklų. Tiek komercinių, iš kurių tu duona valgai, tiek visuomeninių, kurios tau smagios, tiek šiaip pramoginių. Mhm. Šiaip labai įdomu, išslavinimo ta dalis buvo berods VU ekonomikos mokslai, po to lyg ir pradėti tarptautiniai vadybos verslo mokslai. TVM, tarptautinė verslo mokykla, taip. Taip, bet tenai nebaigta, nes laiko pagailo? Ne, laiko mokslo niekuomet nebūtų pagailo. Pagailo galbūt nelabai tikslingai leidžia laiko, nes aš kažkaip pastebėjau, kad aš mokiausi labai daug panašių dalykų, ką aš jau mokiausi. Arba bent jau man taip atrodė, aš galėjau ir klysti, žinoma. O plus, prikrito labai daug darbų, tuo metu jau įsibėgėjo ta mano tokia profesinė karjera, aš tada paėmėjau vienas akademinės atostogas, kitas akademinės atostogas. Aš net nesu įsitikinęs, ar jie mane yra išbraukę, nes gal yra. Akademinė skola gal ką? Gal, nežinau. Ir tas labai ilgas toksai kabojo tas mano bakalauro laipsnis. Mano galva, na, jis teoriškai aukštesnis laipsnis man nieko labai smarkiai dabar gyvenime neduoda. Aš kažkur skaičiau, kad esi sakęs, tie diplomai, bent jau pirmasis ekonomikos mokslų, tai jisai dulka stalčių ir tai jo niekada neprireikė. Man prireikėjo vieną kartą, kai stojau į Berlyno universitetą ir man reikėjo kopijos to diplomo, kad įrodyčiau, kad aš baigiau bakalauro, o ne šiaip valgiausi pakrumėmis. Tai va tada vienintelį kartą aš
esu jį išsiėmęs, nunešęs į notariatą, išvertęs ir viskas, o daugiau niekada nereikia. O pastarasis, būtent Berlyno laisvojo universiteto diplomas, jisai dulka. Dulka irgi. Dulka, be abejo. Bet aš jau žinau, kad jis dulkės. Nu, kągi gali duoti man Berlyno universiteto diplomas, kur aš jį dabar nunešiu. Aš, kai tu pats savo, sakykim, šeimininkas, esi laisvo toksai, laisvo oro direktorius, nu, labai durna ta frazė yra, bet sakykim, jinai labai nuvalkyta, gal ir nėra tokia bloga. Tai aš labiau, tikrai, man tas popierius buvo tik tai kaip taškas, malonus taškas, finalizavęs mano 2 metų kančias. Mhm. O šiaip iš tikrųjų stojau ir mokiausi dėl savęs. Tik dėl savęs, tai yra tik dėl akiračio praplėtimo, dėl kažkokio suvokimo, kas vyksta akademinėme pasaulyje. Nes aš žinojau, kad tos žinios, na, jos tiesioginės naudos neduos. Per apsiskaitimą, per išsilavinimą, per papildomus, sakykim, akademinio rašymo kursus, galbūt, ko aš visiškai nemokėjau, baigęs bakalaurą, aš tik tai magistrą išmokau rašyti akademinius dalykus. Ir tai man irgi buvo tam tikras naujas iššūkis. Aš mokau rašyti straipsnius, aš mokau rašyti knygas, aš pasirodo visiškai nemokėjau rašyti akademinių popierių, tezių ir visų kitų dalykų. Tai irgi mokiausi. Tai naudos tikrai buvo, bet ir žinojau, kad aš tokios naudos ir noriu. Tai gavau tai, ką už savo pinigus gavau tai, ką norėjau. Bet dabar tos žinios praverčia dabartiniam kontekste, ar ne? Tiesioginiam, galbūt vis dėlto taip labai tiesiogiai, gal sakyčiau, ir ne. Mes pradeda, jos padeda truputėlį, padėjo man nukrapštyti pelėsius nuo kai kurių smegenų dalelių. Žinai, kaip kartais būna, kai, nu, apkerpėjom šiek tiek, esam tam savo tokiam burbule ir tam burbule mes gyvenam, sakykime. Ir kai kurias informaciją mes, aš galbūt išmokau vertinti šiek tiek kitaip, praplėtė mano akiratį domėjimąsi užsienio politiką plačiau negu tik tai Europos Sąjunga, Rusija, Jungtinės Amerikos valstijos, kas vyksta Kinijoje, kas vyksta vidurio rytuose ir taip toliau. Tai sakyčiau, kad buvo toksai kaip įrankis duotas, kaip, o tu jau po to su to įrankiu naudojasi, nežinau, skaitydamas užsienio spaudą, domėdamasis, žiūrėdamas laidas ir taip toliau. Šiaip labai įdomu, dažnai Lietuvoje stengiamasi visgi išlaikyti tą tradiciją, ką baigi, kokius mokslus ir ten dirbi toj srityje. Tavo atveju ekonomika, politikos mokslai ir žurnalistika, ar ne? Nuo labai anksti, aš net kažkur skaičiau, nežinau, ar tai yra tiesa, jauniausias ar vienas jauniausių TV laidų vedėjų, berods Labas rytas Lietuva, ten buvo nurodyta. Aš nežinau, ar jauniausias, aš manau, kad dabar tai tikrai ne, tikrai yra daug, daug jaunesnių ir aš manau, kad tikrai ne, nes Jogailo Murkūnas berods pradėjo dar net nebaigęs mokyklos, aš pradėjau dirbti labam ryte, baigęs antrą ar trečią kursą, tai kas tikrai ne. Kas paskatino eiti apskritai ekonomika, žurnalistika, apskritai televizija? Ekonomika tai buvo tuo metu labai madinga ir man labai patiko ir iš tikrųjų man labai buvo įdomu čia tie procesai. Čia buvo 93 metai, na, visas virsmas, visas perėjimas iš socializmo į kapitalizmą, visi privatizavimo dalykai, man buvo labai įdomu. Mes, aišku, buvom gal dar šiek tiek per maži, kad mes galėtume aktyviai ten dalyvauti. Sakyčiau, vat, tie dabartiniai mūsų multimilijonieriai, jie už mūsų yra kokiais 3-4 metais 5 vyresni. Bet, aišku, iš tų kai kurie yra multimilijonieriai, kai kurie guli kažkur arba sėdi. Nu, čia priklausomai nuo būsenos. Tai gal dar ir neblogai, kad jie pirmieji praėjo tą tokį keistą kelią labai naują. O televizija tai buvo visą laiką turbūt nuo, na, čia ir žurnalistika, ir tam tikri genai turbūt yra nepaskutinėje vietoje, turint omeny mano tėčio užsiėmimus. Bet aš kažkaip labai norėjau toliau būti nuo tėčio, nu, kaip ir kiekvienas normalus paauglys, ar ne, ir tada aš išsirinkau visiškai kitą specialybę, toli nuo filologijos, nuo savo 4 ar 5 kartų filologų. Bet aš akivaizdu, kad labai toli nepabėgau, bet visiškai nesigazdinau ir savo ekonomikos studijų, jos padėjo suformuoti tam tikrą loginį mąstymą, jos padėjo suvokimą šiek tiek geresnį, kaip veikia ekonomika, kaip veikia finansai, ir galbūt tas faktas, kad po to aš daugiau kaip 13 metų turėjau ekonominę laidą ir nesugebėjau išsilaikyti, nors tema tokia pakankamai sudėtinga. Ir siaura auditorija, o aš visą laiką ją bandžiau padaryti masinė auditorija, kad ją žiūrėtų 100 000 žmonių ir taip toliau. Tai, žinai, jeigu tu nori esi žurnalistas ir nori dirbti, sakykim, būti verslo žurnalistu, tai aš sakyčiau, kad ko gero ekonomikos diplomas netgi yra vertingesnis negu žurnalistikos diplomas. Beje, ar pavyko pasiekti tą 100 000 ribą pinigų kartai? Būdavo tokių šuolių, buvo, man atrodo,
pati žiūrimiausia laida, jeigu aš neklystu, apie 130-140 tūkstančių. Mhm. Nieko tai labai stebuklingo nebuvo. Aš atsimenu, kadangi per tos 13 metų pasikeitė nemažai vadovų LRT televizijoje ir mus toks jau būdavo netgi toks standartinis pokalbis. Man duoda vakarinį laiką, tada ateina, sako, klausyk, čia gera laida, gerai viską daro, jūs čia stengiatės, eik į prime time po panoramos. Nu, mes einam į prime time, ten aišku nesurinkam tų reitingų, kuriuos, pavyzdžiui, gali surinkti koks nors auksinis protas arba dienos tema arba nacionalinė ekspedicija. Tai sako, oi ne, nu jums čia blogai sekasi, nu tai reikia kažką daryti, jo sako, reikia kažką daryti. Tai sako, gal jūs į vakarinį laiką, sako, kelkim mus į vakarinį laiką, tada perkelė mus į vakarinį laiką, tada po 2 metų vėl atina naujas vadovas, sako, klausyk, čia visai neblogą laidą darot, gal mes jums prime time galvojam duot. Ir va taip sukosi kokius 4 kartus, kol jau po to nusisuko iki pabaigos. Buvo karjeroje ir toks etapas, kada teko vadovauti televizijai. Buvo, Sport 1, taip. Ten metus berods teko tą darbą dirbti. Kodėl taip trumpai? Kas taip yra istorija? Istorija turbūt susijusius tiesiogiai su viena iš odioziškiausių asmenybių Lietuvos versle ir Lietuvos sporte, Vladimiru Romanovu, tai buvo jo kanalas. Aš visiškai to neslepiu ir nebijau prisipažinti, kad aš dirbau Romanovo kontoroje. Kai mes ją kūrėm, buvo labai smagu dirbti, todėl kad iš principo nebuvo jokio kišimosi. Vienintelis buvo Vladimiro Romanovo prašymas, tai yra, kad mes transliuotume Škotijos futbolo lygą, nes jis tuo metu buvo įsigijęs Hartsus, ir jam tai buvo labai svarbu, kad Lietuvoje būtų tai rodoma, o man tai buvo logiška, irgi aš ir pats mielai tai būčiau, nes yra stipri lyga, lietuviškas klubas ir lietuviški žaidėjai, tai kodėl ne. O po to atsitiko tokia bėda, po metų ir kokių 3 mėnesių Romanovas įsigijo Žalgirį, ir tada iš karto prasidėjo televizijoje finansinės problemos, nes du žaisliukai buvo, nes televizija tuo metu vis tiek buvo žaisliukas, jis neturėjo tokio komercinio pagrindo, kad jis pati galėtų išsilaikyti, kol kas, bent jau kokius trejus, mes skaičiavom, po kokių 5 metų jis galėjo pradėti išsilaikyti pati, kitus 4 metus turėjo finansuoti ją investuotojai, investuotojas nusipirko Žalgirį, atsirado naujas žaisliukas. Tai vienas dalykas, iš karto prasidėjo finansinės problemos, kurių tu negali pats išspręsti, būdamas programų direktorius. O kitas, tai buvo pasakyta labai aiškiai, apie Žalgirį tai gerai arba nieko. Ir jokios kritikos negali būti, nes tai yra mūsų komanda, ir net jeigu pralaimė, reikia sugalvoti, kad čia priešai kalti, kad Žalgiris pralaimėjo. Nu ir tada, mano, kitą dieną pasibaigė karjera sport vienė. Tai va, tokia istorija buvo su sportu aš esu nemažai degęs. Čia ne pirmas, jeigu mes kalbam apie pralaimėjimus ar ne, laidos tema, tai čia mano pralaimėjimų virtinė, profesinių pralaimėjimų virtinė, tai viskas susijęs su sportu, su futbolu. Aš 2002-aisiais irgi turėjau puikų darbą, puikią karjerą, LNK žinių tarnybos vadovas, va, vienas tikrai jaunesnių, ir labai gerai tuo metu dar švedai vadovavo, mes labai gražiai viską darėme. Ir mane suviliojo ateiti į futbolo rinkodaros bendrovę, vadovauti Lietuvos futbolo kėlimui. Nu, suviliojo, aišku, aš viską mečiau ir nuėjau. Nors vėlgi buvo šeima, mažas vaikas, kad įgimęs, bet nu, kažkaip futbolas man buvo tuo metu. Aš nežinau, kaip žmona mane išleido. Čia stebuklingas žmogus. Ir po 9 mėnesių vėl paaiškėjo, kad tie pažadai, kuriais mane buvo primaitinę, jie ne visai tokie yra. Ir tada, vat, pavyzdžiui, buvo toksai momentas, kai likau iš viso be nieko. Ne, ir buvo toks įdomus momentas ar ne, gyvenime, kai turbūt daug kas jį yra patyręs, kai tu vat, lieki visiškai be nieko, nes nu, atgal grįžti jau ten niekas nebelaukia, visos pozicijos užpildytos ir traukinys yra išvažiavęs. Ir tada turi galvot, aha, nu, vadinasi, reikia apsisukti ir ieškoti savo kelio pačiam, nes niekas to kelio tau neparodys. Paprastai daugiausia atveju būna, kada žmogus atsidūręs tokioj situacijoje, jis pasirenka lengviausią išeitį, tai yra samdamas koks darbas, į kontorą nueiti, dirbti, bet tau nebuvo tokio, nežinau, ar poreikio, ar atvirkščiai buvo užsispyrimas eiti savo keliu ir kurti kažką tai savo. Kodėl? Aš niekada nenuvertinčiau darbo kontoroje, aš nesu jo dirbęs ir dėl to, bet niekada nesakyčiau, kad tai yra blogas pasirinkimas žmogui, kuris nori dirbti nuo 8 iki 5, uždaryti duris ir būti visiškai, galbūt pamiršti iki 8 valandos to savo darbą, aš sakyčiau, gal net tikrai yra pagal mentalitetą yra labai įvairių žmonių ir tikrai žinau žmonių, kuriems yra tai svajonių darbas. Ir pavyzdžiui, ir pas mus dabar, tarkim, į tą pačią Laisvės TV ateina žmonės ir jie tikrai geri žmonės, kompetentingi. Ir jie supranta, kad jie negali su mumis dirbti, nes mes
aš galiu jums 10 valandą parašyti žinutę, nes man reikia išspręsti kažkokią tai problemą. Ir jiems tai yra nekomfortabilu. Jie nenori, kad vadovas rašytų 10 valandą jiems žinutės. Aš, aišku, niekada to nepiknaudžiauju. Bet toks yra darbo, tokia yra darbo specifika. Nu, kažkas nutinka, kažkas. Pas mus negali uždaryti durų ir šiaip. Tai yra kompanijų, kur tikrai gali ir žmonės renkasi. Tai aš visą laiką buvau tas vis dėlto, kuris turi ir 10 valandą jam gali rašyti žinutės ir jisai pats norėtų 10 valandą dar kažkokius tai sprendimus priiminėti. Tai ir buvo turbūt tas žingsnis tada pradėti savo televizijos prodiuserio karjerą, kuri yra, nu, aišku, daugam labai romantiškai skambanti, bet tikrai tai... Vienas sunkiausių turbūt dar... Vienas, aš sakyčiau, sunkiausių, vienas labiausiai priklausomų nuo neįtikėtino kiekio faktorių, pradant nuo reitingų, kurie yra matuojami, baigiant televizijos generalinio arba direktoriaus žmonos nuotaiką, kuriai, pavyzdžiui, tu visiog gali nepatikti. Tai yra buvę tokiu atveju. Ir dar nuo dalykų ir nuo trumpalaikių kontraktų, nuo to, kad tu gali susisamdyti žmonės, bet gauti tik 3 mėnesių kontraktą. Žodžiu, tai yra klasikinis, sakykime, tokio labai gerai žodis, žodis yra volatile, tai yra tokio sunkiai nuspėjamo verslo pavyzdys. Ir aš, pavyzdžiui, tikrai su pavydu žiūriu į tokias kompanijas, didžiasias, sakykime, televizijos prodiuserių kompanijas, kurios jau taip stabiliai gali dirbti, jog jos nebijo nei vasaros pertraukų, jos nebijo nei to, kad galbūt šiemet turės mažiau laidų ir žmonės pas jos dirbantis yra, taip žino, tai aš tikrai vat, gerbiu tas tokias didžiasias kompanijas, kurios iš to padarė solidų, atsakingą verslą. Man, pavyzdžiui, nepavyko turbūt to padaryti, galbūt dėl to, kad aš visą laiką norėjau daryti tas laidas, kurios man yra įdomios. Mhm. O tikrieji televizijos prodiuseriai, didieji prodiuseriai, jie daro ir tas laidas, kurios jiems yra įdomios, bet jie daro ir tas laidas, kurios yra pelningos. Mhm. Ir tada jie gali susibalansuoti viską labai lengvai. Tvarkoj, prieš užduodamas kitą klausimą, noriu tik tai priminti tiem, kas dabar įsijungia radijo imtuvus, kad čia yra laida Puikus pralaimėjimai ir studijoje vieši Andrius Tapinas, kuris pasakoja apie savo profesinę patirtį ir apie puikius pralaimėjimus. Einant prie tų puikių pralaimėjimų, į pinigų kartą ir Laisvės TV. Aš tarp jų atrandu tokį tiesioginį ryšį. Man atrodo, kad jeigu pinigų karta būtų gyvavusi, į Laisvės TV galbūt taip greit nebūtų atsiradusi. Ar tikrai taip? Manau, kad taip. Čia vienas iš tų what if momentų. Tai yra, ar ne, tas... Nes tu, turbūt pinigų karta buvo vienas brangiausių kūrinių karjeroje, ar ne? Taip, aš taip suprantu, be abejo, daug metų įdirbis daug didelis. Daug metų mes ją iš naujo atradę, perkūrė, išvertė kaip pirštinio. Aš nežinau, kiek kartų mes tą darėm. Ta laida buvo ir publicistika, ta laida buvo edukacinė akademija, ta laida buvo realybės šou vienu metu buvo ir tokius dalykus mes darėm. Ta laida buvo atranka į darbą. Jinai buvo visi įmanomi kokios iteracijos. Ta laida buvo pokalbių šou. Vienu metu buvo... net Monika Šalčiūtė, ar ne? Jo, Monika Šalčiūtė buvo vieną kartą toje laidoje ir viskas taip labai keistai baigėsi, bet nors vėlgi aš iki šiol esu tikras, kad tas sprendimas buvo normalus, kviestis merginą, kuri labai daug pasiekė pati savo jėgom, tapo tokiu fenomenu savo nišoje. Nu, tik po to, kad mūsų pokalbis kažkaip nukrypo tokiom keistom linkmėm, bet vėlgi, pasižiūrėkime, praėjo keli metai, kai Monika sakė, kad euras ir litas ten bus keičiami vienas prie vieno, nu, tai tam tikrą prasme man šitą vis dar primena, kad va, žiūrėk, Monika suprognozavo ateitį geriau negu Gitanas Nausėda. Tai va, tai buvo labai brangus kūrinys, mes jį buvom labai daug idėję darbo, labai daug žmonių yra tokie vadinamieji pinigų kartos alumnai per tos 13 metų, nes tikrai keisdavosi komanda ir keisdavosi dėl tokios paprastos priežasties, mes dirbam su tokiu, sakykim, kukliai vidutinių biudžetų ir jauni žurnalistai ateidavo per porą metų sustiprėdavo ir jos arba pastebėdavo didelių kompanijų komunikacijos skyriai, nes jie bendrauja visą laiką su tomis ir pasikviesdavo vadovauti jų viešiesiems ryšiams arba jie perėdavo į kažkokį tai geresnį apmokamą laidą. Tai tikrai labai daug to alumnų yra ir jie dabar beje užima labai aukštas pareigas ir netgi ministrą vieną turim iš pinigų kartos alumnų, kurie dirba pinigų kartoje ir valstybinio agentūrų vadovai. Tai vat aš toksai kaip mokytojas tas, ne,
vidurinės mokyklos, kuris vat, džiaugiasi, kaip jis jiems gerai sekasi. Tai aišku, man tas dalykas buvo brangus ir tas sprendimas, kurio priežasčių man niekas iki šiol nepaaiškino. Ir jau nebepaaiškins, nes jau tie žmonės, kurie tą sprendimą priėmė patraukti prieš rinkimus. Aš nežinau, gal užkulisiuose ten kažkur jau galima bariukę susitikti ir pasiaiškinti. Nelabai aš veržiuosi nei su buvusiu generaliniu į bariuką, nei su buvusiu partijos pirmininku Lietuvos socialdemokratų į bariuką. Tai gal kada nors ir pasisakys, nors iš principo jau jų pačių bendražygiai sakė, kad tiesiog kad, norėjo truputį ramesnio fono prieš rinkimus, nes čia buvo ir mano politiniai komentarai tuo metu labai suaktyvėję, mano labai greitai augo socialinių sekėjų skaičius. Taip, viskas sutapo tarsi. Sutapo, toksai buvo toks truputį, sakykime, taip, to tokio socialinio svorio augimas ir prieš rinkimus jis, na, tas balsas skambėjo vis garsiau ir garsiau, bet kodėl buvo nuspręsta, kad nuėmus laidą tas žmogus nutils. Na, čia man tokia klasikinė seno kirpimo vadovų nomenklatūros mintis, kad jeigu mes jį taukštelisim, tai jisai išsigaš, susiguš ir pratylės, nes nu, po to mes jį grąžinsim, ten vėl gaus pinigų, gal net daugiau ir tada viskas bus labai gerai. Bet štai staigmena taip ir nutiko. Čia, aišku, mano nuopelnas labai mengas, visi nuopelnai yra tiem žmonėm, kurie patikėjo ir manim ir Laisvės TV idėja. O ta idėja, Laisvės TV, ar ji jau ruseno dar kuriant pinigų kartą, ar po to? Ta idėja ruseno, aš manau, Gintarai, apskritai mūsų bendrai žiniasklaidos, sakykime, virš žiniasklaidos visada ruseno to tokio žmonių išlaikomo nepriklausomo transliuotojo idėja. Taip, paieška alternatyvaus modelio kažkokio žiniasklaidos. Taip, kad žmonės mokėtų už turinį. Bet niekas nesiryžo to pabandyti įdiegti, nes jeigu tu pabandysi ir nesigaus, bus labai liūdna, nes tu turi padaryti struktūrą, ar ne, susamdyti žurnalistus, paruošti visą planą ir tada tikėtis, kad tau žmonės mokės už tai. Tai, nu, modelis yra tikrai puikaus pralaimėjimo numeris vienas. O mes labiau ėjom ant to tokio, iš tikrųjų, ant to tokio, vat, sakykime, socialinio nepusitenkinimo ir vat, parodysim valdžiai, ką galim, ar ne? Kad patys galim tą padaryti. Tai turbūt užkabino žmonės ir jie mums sudėliojo tokį galimybės, kad mes galėjom pradėti dirbti, net ir neturėdami labai aiškaus finansinio plano. Ir skeptikai sakė, kad mes išsilaikysim labai trumpai, kol išnykstas, na, ne lietuviškas žodis, bet gražus haipas, ar ne, tas haipas. Entuziazmas. Bet haipas neišnyko, jau trečias sezonas berods, ar ne? Haipas išnyko. Be abejo, haipas išnyko, jis negali neišnykti, jis tiesiog toks kaip dujinė būsena, jis negali neišsisklaidyti. Jeigu tu visą laiką gyventum to tokio entuziazmo, haipo, tu išprotėtum ir visi žmonės išprotėtum. Jis išnyko, aš sakyčiau, kažkur tai 16 metų gale, kai baigėsi rinkimai, kai viskas truputėlį stabilizavosi, ar ne, visi nusiramino šiek tiek. Ir va tada buvo tas mūsų kritinis momentas, ar mes parodysim, kad mes galim tęsti toliau, ir mes parodėm, kad mes galim toliau, ir dabar mes dirbam jau be tokio galbūt didesnį, milžiniško to tokio susidomėjimo, bet su labai stabilia auditorija, su stabiliai palengva augančia auditorija, mes kas mėnesį mūsų auditorija išauga 6%, aš kalbu apie prenumeratorius, tai yra tos žmonės, kurie stabiliai sako, mes tave žiūrėsim. Tai skaičius yra geras, normalus. Kaip Lietuvai tai yra viskas tikrai neblogai. Nustabu, iš tikrųjų. Norėčiau tik tai pertraukti pasakyti, kad padarom trumpą pertraukėlę, atsigeriam vandens ir tada grįšim į studiją ir tęsim mūsų pokalbį. Puikūs pralaimėjimai. Sveiki sugrįžę į Žinių radijo studiją, čia aš Gintaras Gimžauskas ir kartu su manimi studijoje sėdi Andrius Tapinas. Kalbamės apie jo puikius pralaimėjimus. Taip. Ir tas puikusis pralaimėjimas, bent jau mano kuklia nuomonė, ir yra pinigų kartos pabaiga ir Laisvės televizijos pradžia. Ir aš manau, kad aš neklystu, ar ne? Kaip Laisvės TV šiuo metu sekasi? Kalbėjom, kad stabiliai auga, ar ne, prieš pertrauką. Ar Laisvės TV išlaiko kažkokį poveikį, ar tai yra tik pramoga?
Poveikį labai sunku išmatuoti, gal net ir nereikia, nes už prekybą įtaką gali pasodinti kalėjimą. Šiaip aš galvoju, gal čia ir kvailą klausimą uždaviau, nes žmonėsgi išrinko Andrių įtakingiausių žurnalistų Lietuvoje šiais metais, ar ne? Tai taip, reiškias bet... įdirbis. Yra. Aš manau, kad tų rinkimų gali būti labai skirtingų, bet aš jau, kad įdirbis, sakykime, yra, žiūrimumas yra, mes turim... pakankamai mus gerbiančia, aš taip sakyčiau, auditorija, ir kuri yra pakankamai išprūsusi ir išranki. Ir jinai mus laikant labai trumpą pavadžių. Iš tikrųjų, žingsnis į kairę, žingsnis į dešinę, kokį nors nesąmonę padaryt, nueit nuo mūsų bendrų vertybių ir viso gero galim skirstytis. Dėl to mes tokioje tampėlėje visada gyvename. Ir šiaip tai yra gerai. Aš per 15 metų televizijoje neturėjau tiek daug atgalinio ryšio, kiek aš gaunu, pavyzdžiui, dabar. Mes turime įvairias uždaras grupės su mūsų remėjais, nu, su žmonėm, kurie mus skiria, sakykime, šiek tiek ten tų pinigėlių ar 5 dolius. Jie labai aiškiai išsako savo nuomonę, kas jiems patiko, kas jiems nepatiko, kuris pašnekovas jiems nepatiko, kuris, sakykime, galbūt kažkokia reklaminė integracija nepatiko. Ir mes visą laiką diskutuojame ir mes stengiamės visą laiką atsižvelgti į žiūrovų nuomonę. Visos televizijos taip sako, čia klasika, mes atsižvelgime, bet mes tai turim tai kaip išgyvenimo. Jeigu mes neatsižvelgsim į žiūrovų nuomonę, tai jeigu mes neklausysim savo žiūrovų, tas žiūrovas apsisuks ir paspaus cancel savo 5 dolerių prenumeratą ir mes neteksim, fiziškai mes neteksim pinigų. Tai mes nepataikaujam jiems, bet mes labai atidžiai įsiklausom. Ir kol kas manau, kad mes po truputį judam į priekį. Jeigu tai pradžioje buvo vieno žmogaus televizija, ne, čia buvo Tapino televizija. Nu, tai ten Tapinas turėjo vieną laidą, po to pinigų kartą buvo, kuriam laikui grįžus, nors vis dėlto aš manau, kad jau tuo metu akivaizdu, kad internete reikalinga dar kažkokia tai nauja, turbūt ekonominė verslo laida. Po to ten atsirado ir ta Miliūtė, po to ten atsirado kiti veidai, po to ten atsirado ir mūsų jau žurnalistinė komanda. Kai mes šnekam, dieną prieš bus startavęs Edmundas Jakilaitis bendrame mūsų projekte Pagonių kiemas. Tai po truputį taip pat tų žmonių ir labai žinomų žmonių ir vardų po truputį gausėja. Mes esam nusistatę tokį planą, kad mes darom evoliuciją kaip televizijos kanalo, tai yra mes augam labai atidžiai skaičiuodami, mes neinam jokias skolas, mes nedarom kažkokių mega investicijų, mes nepriimam investuotojų, aš turėjau 3 pasiūlymus iš investuotojų, tai yra sako, nu žiūrėk, nu darom. Ir tie investuotojai yra normalūs žmonės, tikrai progresyvūs verslininkai, neturintys ten kažkokių tai tokių juodų tikslų, ten, žinai, kažkur ten kažką tvarkytis. Jie tai mato kaip galbūt neblogą galimybę verslui, sako, darom, žiūrėk, mes investuojam, tu išsiplėsi iš karto, bus normali televizija, gal dar dažniaus pasiimsiu. O kodėl ne? Todėl, kad man nereikia šeimininkų. Investuotojas vis tiek yra šeimininkas. Ir nebejoju, kad atsiras tas momentas vieną dieną, kai po kokį nors ypatingai aštraus interviu arba išsišaipimo iš mūsų kokio bebaimio lyderio satyrinio, man gali paskambinti, galėtų paskambinti tas mano investuotojas ir klausyk, Andriu. Nu, supranti... Turiu aš čia reikalą turiu, su juo. Nu, čia bendras reikalas, ar ne? Nu, mums reikia kažkaip sugyvent, kažkaip gaut ten ir dar tą finansavimą kokį ir panu, nu gal truputį, žinai. Nu, o dažnai buvo, ar būna, kažkas skambina, sako, klausykit, ponia Tapinai, gal kažkaip švelniau. Ne, dabar tai nelabai yra kam skambint. Tai būna, taigi rašo ir Facebook'e, ir visur, ir man asmeniškai rašo, tai ir švelniau, ir nusišnekat, ir nesąmonės darot, ir nupirkti esat. Tas, pavyzdžiui, mūsų nupirkimo ieškojimas man tikrai nuoširdžiai, pradžiai truputėlį nervino, prisipažinsiu. Bet dabar, kadangi aš kiekvieną savaitę tas pirkėjas mūsų keičiasi, ir tie patys žmonės perpirkinė, tai valstiečiai, tai konservatoriai, Dabar paskutinį kartą tai buvo nupirkę valstiečiai, nes darėm laisvės pikniką, ir ten buvo nemažai, ten buvo daugiau valdančiosios daugumos žmonių, kas yra visiškai absoliučiai logiška. Bet dabar, aišku, mes kažkai tai užsipuolėm vėl valdančiąją sukritikavom, tai mes dabar vėl esam jau pro-konservatoriški. Ir va taip atsukiojasi. Tai tas suvokimas, kad vis dėlto tu negali būti nepriklausomas, ar ne, matyti, yra dar giliai įsišaknyjęs. Ir, aišku, nemaža dalis medijų prie to yra prisidėjusi. Ta pati MG Baltico grupės situacija tikrai nepadėjo suvokimui, kad žiniasklaida turėtų būti nepriklausoma. Ir atskirta, turinys atskirtas nuo komercijos ir atskirtas nuo savininko interesų. O gal tai yra dėl to, kad Lietuva tiesiog per maža šalis ir tiesiog natūralu. Visi vieni kitus čia pažįsta ir tai nėra, nežinau, Amerika, kur gyvena toks
Oliveris, ar ne, ir nuostabią laidą savo turi Jamie Oliveris, berods, ar ne? Ne, Jamie Oliveris yra šefas, Jonas Oliveris. Jonas Oliveris, taip. Common mistake. Common mistake, jau. Ir beje, su kuriuo vienam straipsnėje mačiau lygina Andrew Tapiną, Joną Oliverį ir... Tai yra komplimentas? Oi, tai yra nežmoniškas komplimentas. Netgi man yra komplimentas netgi tada, kai mus bando įžeisti ir sako, jūs esat prasta Oliverio kopija. Man jau tai yra komplimentas. Jau komplimentas. Aišku, kad komplimentas. Mes o esam labai skauda širdį dėl pasakymų, kad Tapino bairiai laidoje yra blogi. Mediniai? O ne, mes patys tą dažnai sakom. Jie tikrai nėra ten stebuklingi ir vėlgi turim suvokti, kad... Ir šiuo atveju laidos kokybė, bajerių gerumas, sakykim taip, jie yra labai tiesiogiai susijęs su laidos biudžetu ir su šalies dydžiu. Va čia šiuo atveju sutinku. Aš nelabai mėgstu to sakyti, kad maža šalis, ar ne, čia dėl to sukarkim visus šuniukus. Bet pavyzdžiui, mes iš tikrųjų Lietuvoje nėra žmonių, nes niekada nebuvo poreikio, kurie mokėtų rašyti humoristinius scenarijus. O kiek žmonių dirba, pavyzdžiui, prie scenarijus? Dabar 9. Tai yra, kai aš pasakau tą kokiam nors laidos prodiuseriu, jisai žiūri mane tokiam akim, tai ne 2, ne 3, bet aišku, jie visi dirba nepilnu etatu. Jie visi dirba, tai yra jų antras, tai jų trečias, sakykim, tai yra jų hobis. Ir mes stengiamės, ir stengiamės tikrai nuoširdžiai, ir at, pavyzdžiui, dabar po laidos aš grįšiu ir žinau, kad mano pusė dienos iki kokios pirmos nakties bus paskirta šlifavimui, ieškojimui, bajerių, medinių bajerių gerinimui ir bendravimui su mūsų scenarijaus autoriais, bet tai akivaizdu, kad na, nėra tokių galimybių, kokias turi Jonas Oliveris ir ne tik tai dėl finansinių dalykų, bet ir dėl rinkos dydžio. Pas musgi nemokau žmonių, kaip rašyt šmaikščiai. Nėra tokios, sakykim... Apskritai nelabai moko rašyti kūrybinio to rašymo trūkstą. Nes turbūt, nelabai yra didelio poreikio. Kažkaip pas mus yra įsivaizduojama, kad na, jeigu davė Dievas talentą, tai rašai. O jeigu nedavė, tai ir nerašai. Dažniausiai tie rašo tie, kuriems gal ir nedavė. O kad tai yra įgūdis, kuris yra išmokstamas, kaip ir knygas galima išmokti rašyti, viską galima išmokti rašyti. Bet aišku, Lietuvoje turbūt sunkiau. Aš pats irgi sulankęs užsienio kursus, kūrybinio rašymo internete, angliškai ir panašiai. Kokia yra didžiausia Andriaus Tapino nesėkmė? Nesėkmė, tai tokia, kur gulėčiau ir verkčiau, tai tokios dar gal nebuvo. Užsikloja su kaldra. Mano keletas verslo projektų buvo visiškas nesėkmės, absoliutus bankrotai, tai jeigu pirmas buvo toks ganėtinai juokingas, nes tai mes dar buvom jauni studentai, nes nelabai supratom pirmam kurse, ką mes darėm, prisipirkom visokių daiktų iš užsienio ir bandėm čia brangiau pardavinėti ir niekas iš mūsų jų nepirko. Tai, nu, pasimokėm, įdėjom ten savo pinigų, sudegė mūsų tie pinigėlė ir viskas, ir to ties to ir baigės. O kitas, vat, pavyzdžiui, aišku, jau buvo turbūt dėl skausmingesnis, nes čia dar buvo smūgis per ego, tai yra, kai aš prieš 12 metų turėjau restoraną ir jisai labai smagiai veikė ir buvo nuostabus ir visiems labai patiko ir po to paėmė ir bankrutavo. Ir aš tada dažnai naudoju kaip iš tikrųjų pavyzdį, nes šiaip žmonės labai sunkiai kalba apie savo bankrotus, ypatingai prieš viešas auditorijas Lietuvoje yra tam tikra stigma apie tai kalbėti ir aš suprantu puikiai kodėl, aš tikrai nesiveržiau tomis pirmomis dienomis čia pasakotis, ar ne, kaip čia viskas nutiko. Bet po to, kai išmokysite vieną gerą pamoką, čia turbūt labai, sakyčiau, visiems patarimas yra tas, kad suvokimas, kad tai yra, na, brangi pamoka. Bet kaltinti gali tik save. Ir vat, kai tu pradedi liaujasi kaltinęs kitus, nes aš norėjau kaltinti kitus. Na, aš norėjau kaltinti virėjus, savo verslo partnerį, padavėjus, barmeną, valytoją, spaudą, kuri ten užsipuolė po to. Nu, visus. Bet iš tikrųjų, tai tu tikrai pats tu esi kaltas. Nemokėjau, nesupratau, neskyriau pakankamai tam dėmesio, nepaklausiau protingų žmonių patarimų ir dar daug visokių dalykų nepadariau. Tai tas buvo skausminga ir finansiškai skausminga ir ypatingai moraliai skausminga, nes na, tai per veidą duoda smarkiai. Bet užaugino šiek tiek storesnę odą ir, sakau, išmokė to dalyko suvokti, kad vis dėlto, kodėl nepasisekė. Ir kiek tu esi kaltas ir tada galbūt ta nesėkmė padėjo man išvengti galbūt kelių kitų dar didesnių nesėkmių, kurios būtų skausmingesnės. O kiti nesipralaimėjimai tai turbūt buvo labiau tokios avantiūros. Nu tai va, tai nu kurti sporto televizijos, ar ne, palieku vėlgi saugų darbą, ar ne, savo tą sukurtą produktą, gerą įvaizdį su televizijoje, kurioje dirbu, ir einu viską daryti nuo nulio.
Ir nepasiseka. Ir tas atsikartoja, bet turbūt gyvenime. Ne vieną kartą, tos čia trys, ar aš, pavyzdžiui, vis su nerimu laukiu, ar čia nepasiseka. Dar kas nors man nepaskambins iš kokios nors futbolo federacijos ir sakys, klausyk, viskas, dabar viskas bus kitaip. Einam ir darom viską iš naujo. Aš labai bijau tokio skambučio, nes nežinau, ką aš pasakyčiau. Gali būt, kad būtų taip? Gal ir būtų, kad taip, nes matai, dabar truputėlį mes gyvenam tokiam šiek tiek lengvesniam laikotarpėje, sakau, mes patys savo esam šeimininkai, komanda yra labai graži surinkta, labai, labai patikima, darbšti, jie daro gerokai daugiau negu už mane, jie išsprendžia tas problemas, kurių aš nemoku spręsti ir manau, kad su pirma dėl komandos mes einam po truputėlį priekį. Ir mūsų vis dar veža tą patį idėją. Ar gali būt, kad ta sėkmė, kuri čia su laiku pasistatė asmeninime gyvenime ir profesinime gyvenime, yra iš dalies ir tam tikra nesėkmė, nes tai yra pikti liežuviai, kurie nuolatos plaka, nežinau, troliai trolina, Facebook'e neduoda ramybės, privatus gyvenimas kenčia, darbo valandos neapibrieštos ir taip toliau. Ar galima tą vadinti tokią viena moneta su dviem pusėm, sėkmė, nesėkmė? Galbūt ne tai, kad nesėkmė, o pašaliniai efektai, prie kurių tu turi priprasti, ar ne? Jeigu tu pasiimi kažkokius tai skanų labai gėrimą, Coca-Cola, tu čia geri ir tau labai skanu, bet tu žinai, kad yra, nu, pašaliniai efektai truputėlį yra, ar ne? Jeigu tu kažkokį tai vaistą geri ir tau nuo to pasipagerėja, vis tiek yra kažkoks pašalinis efektas ten kepenims. Aš jau nekalbu apie ten gėrimus su laipsniais, kurie turi labai rimtus pašalinius efektus. Tai čia irgi, sakyčiau, yra pašalinis efektas. Tai yra, tu turi tai su to susitaikyti, kad bus pikti liežuviai, kad bus tas truputėlį, aš puikiai žinau, kiek daug žmonių laukia mano klaidos. Didelės. Nes ne šiaip kokio nusišnekėjimo Facebook'e. Nes, nu, čia tas neklaida. Bet... Beje, apie nusišnekėjimus Facebook'e, čia vienas tokių turbūt pastarųjų, kuris, kaip čia, atsisuko antru galu, tai yra istorija su Juozu Statkevičium ir ten dabar kažkaip vystosi... Ne, aš dėl šio tikrai nei ginuosi, nei teisinuosi, aš laikausi iš tos pozicijos, kad aš pasakiau tai, ką aš pasakiau ir ir tai yra susiję su konkrečiu Juozo poelgiu, kai jisai ten dalino interviu Sputnikams ir dergė mūsų šalį, dėl šito aš visiškai nesigailiu ir tai etikos komisija gali mane pripažinti dėl to neetiškų ir nieko tokio. Buvo didesnių nusišnekėjimų. Buvo nusišnekėjimų, kai aš ten apkaltinau vieną Seimo narę, kad jinai yra rasistė, o po to ištraukė mano paties pasisakymą, kuris irgi balansuoja ties tokia rasizmo riba. Ir va čia buvo gerokai nemalonės, nes irgi tokia gera pamoka ir klaida turbūt, kad to tokio hipokritiškumo. Tai vėlgi net ir savo laidos aš apie tai kalbėjau, nes nu, tu turi būti savikritiškas ir ne, suvokti, ką tu darai neteisingai. Bet kaip ir sakau, bet tai yra tokie einamieji dalykai. Aš žinau, kad laukia labai daug žmonių didelės klaidos. Prasme, didelės. Kažkokios korupcijos, kažkokio tokio mega šmeišto ir teisminės bylos. Dar kažko apsivogimo kažkokio galbūt dar, ne? Nežinau, ko ten dar. Girto važiavimo, žinai, kai aš, pavyzdžiui, visą laiką esu labai daug rašęs ir kalbėjęs ir smerkęs tos žmonės, kurie vairuoja girti ir, pavyzdžiui, mane girta pagauna dabar po mūsų interviu, aš prisėdu ar nesumina promilę, bats mane pagauna. Man būtų ko gero viso gero. Tiek visam socialiniam kapitalui sukurtam, tiek Laisvės televizijai, turbūt ko gero būtų toks smūgis, po kurio mes neatsikeltume. Ir aš manau, kad tikrai yra nemažai žmonių laukiančių šitų dalykų. Bet tai nėra klaida, tai jau yra tyčinis tavo apsisprendimas, kad tu esi tiesiog, reiškia, nu, tu esi blogas žmogus, jeigu tu taip darai. Klaidų, žinai, klaidas, mes patys pastebėm kitų klaidas, kartais sako, kad mes čia teisuoliai užsidėję teisuolių kaukės, mes savo klaidas irgi pastebėm, ir mūsų klaidas pastebėm, ir mūsų drožio, kaip turi būti, ir viešai, ir neviešai, ir aš dėl to labai smarkiai nepergynu, stengiuosi niekada nepriimti asmeniškai, aš suprantu, kad tokios yra žaidimo taisyklės, niekas nevertė manęs jų pasirinkti, aš buvo galima dirbti labai ramų, kokį nors ramaus žurnalisto darbą visuomeniniam transliuotojui, niekam nelipti ant kojų, išklausyti abi pusės, palinksėti, likti tokių visiškai nešališkų moderatorių, kas yra tvarkoje, tokia žurnalistika yra puiki ir jinai puikiai galioja. Yra kitokia žurnalistika, yra kovinė žurnalistika, yra pilietinė žurnalistika, tu yra daug skirtingų. Kiekvienas pasirenkam tai, ką mes norim. Ir aš suprantu, kad po kiekvieno mano įrašo arba po kažkokio tai aštresnio pasisakymo nemėgstančių žmonių kiekis po trupučiuką ūkteli. Nu, ką darysi? Ką darysi? Ir kadangi jau laikas labai spaudžia, bet turiu daugybę klausimų, tai išrinkau vieną, kurį tiesiog privalau užduoti.
Andriau, kadangi esi tas įtakingiausias žurnalistas, kaip tauta pasakė, turiu tiesiog privalau paklausti, o koks yra Lietuvos didžiausias pralaimėjimas puikus? Puikus, po kurio mums buvo geriau, ar tiesiog yra puikus pralaimėjimas? Po kurio geriau buvo, kuris iš pradžių atrodė toks kaip ir pralaimėjimas, bet paskui pasirodė, kad gal ne taip ir blogai. Aš manau, kad mes dar jo neturim. Aš manau, kad mes per tuos 25 metus mes dar tokių dalykų, tokio dalyko, kur mes tikrai atrodė, kad blogai, o bus gerai, dar neturim arba dar nepamatėm. Mhm. Galbūt net emigracija gali būti toks dalykas. Bet mes tą pamatysim tik tai gal po 15 metų, kai užaugs vaikai išvažiavusių ir jie, pavyzdžiui, valstybę pamatys kitomis akimis ir jie nuspręs prisidėti prie jos kūrimo, jau turėdami vakarietiškus laipsnius, diplomus ir visą kitą. Galbūt tai aiškės, kad tai yra mūsų pralaimėjimas. O jeigu kalbėt apie pralaimėjimą, kuris buvo pralaimėjimas, aš manau, kad tai yra tai, kad mes nepriklausomybės aušroje nepadarėm to, ką padarė kiti, nepadarėm labai stiprios desovietizacijos. Ir mus tai vis dar tempia žemyn 28-aisiais nepriklausomybės metais. Ir čia, sakykim, toks lengvas akmenukas į mūsų tėvų daržą. Uh-huh. Nu, tikėkimės, kad mes to su laiku pagaliau atsikratysim, o laikas dėja baigėsi. Dėkoju, Andriau, kad užsukai į studiją. Ačiū, Gintarai. Dėkoju ir tiem, kurie klausėsi mūsų pokalbio. Noriu priminti, kad čia buvo laida Puikus pralaimėjimai. Ją vedžiau aš, Gintaras Gimžauskas. Nu, tie, kas klausėtės laidos ne nuo pradžių, ją galite susirasti Žinių radijo interneto svetainė ziniuradijas.lt ir ten paklausyti arba užsukti į YouTube platformą ir ten taip pat surasite šią laidą ir galėsite iš naujo paklausyti. Dėkui, kad buvote kartu. Likite su Žinių radijom. Iki. Puikūs pralaimėjimai.